Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas. Pirmiausia, skirtas sunaikinti bet kokioms blogoms negatyvioms įtakoms ir kliūtims sunaikinti, kurios trukdo ramiai gyventi ar net ramiai miegoti. Ritualas skirtas nuraminti mintis, turėti pusiausvyrą vidinę, tai yra mintise ir jausmuose, kad aplankytų sėkmė ir kliūtis būtų šalinamos lengviau, kad įvyktų postumis pajudėjimas iš vietos siekiamo tikslo link. Ritualo pagalba uždedama apsauga, kad prireikus būtų lengviau randama bendra kalba su savimi ir šalia esančiais. Runų formulė sudaryta iš runų Hagalaz, Ansuz, Gėbo, Raido ir Vunjo. Jeigu žiūrint pažodžiui, runos reiškia Hagalaz negatyvo sugriuvimas, Ansuz teisingi sprendimai, teisingos mintis, teisingi pokalbiai, sandėriai, susitarimai. Raido judėjimas, tikslo ir sėkmės link. Paskutinė runa Vunjo atsakinga už pasidžiaugimą rezultatu. Tai jau pasiektas rezultatas. Tokio eiliškumu sudaryta runų formulė ir tokiu principu ir pagal užmanimą ir pageidavimą runų formulė veiks. Runų formulė ir ritualas bus aktyvus apie metus laiko. Galimas ir veikimas iki 3 metų, tačiau jis jau nebebus toks aktyvus ir stiprus. Todėl yra pakankamai laiko siekti to, ko norite. Šis video jums įrašomas kaip įrodymas, kad ritualas yra atliekamas pagal jūsų pageidavimą ir užmanimą. Tai tik video fragmentas. Viso ritualo aš filmuoti negaliu, tai yra ezoterinės slaptos žinios. Todėl, baigdama, aš jūs apkabinu. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu sėkmės. Dėkoju Odinui. Primenu, kad ritualas veiks be pakenkimo man, jums ir visiems geros valios žmonėms. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.